Sveiki visi, šiandien gaminsim naminės dešrelės. Tam reikės mėsos, kiaulienos dešrelės gaminsim. Reikės kiaulienos, aš turiu labai gražios sprandinės, štai paieškojau, kad būtų sluoksniuota, kad būtų riebaliukų, bet kad nebūtų labai riebi. Taip pat reikės prieskonių, kurie jums patinka geri mėsai, druskos, pas mane prieskoniai su pipirais, tai atskirai pipirų kaip ir nedėsiu. Taip pat reikės petražolių ir žarnų. Žarnas užmerkiam ir paskui dar po tekančių vandenį reiks išplauti. Tai pirmiausia dabar susipjaustom mėsą. Tiesa, galima daryti iš kitokios, tad galima pirkti, jeigu kokią nors mentę tai yra neriebė. Ir kokius 220 mentės ir kokie 800-700 gramų lašinukų. Pjaustom tokiais gabaliukais, kad tilptų į malimo mašiną. Tai kokie gražiai su lašinukais. Taip pat būna mėsos tokie parduotuvėse kaip guliašui skirta visokie gabaliukai. Iš tos ten su lašinukais būna. Tai tas guliašas irgi labai tinka dešrelėm tai yra padaryti. Ir jis yra daug pigesnis. Čia sprandinė, labai gera mėsa, labai kokybiškos bus dešrelės. Susipjaustom. Mėsa tiesa turi būti šalta. Kai kišim į žarnas, tai turi būti nedaugiau 10 laipsnių šilumos dešrelė. Tai yra mėsa, kad nebūtų šiltesnė, nes kitaip jos bus labai sausos. Mėsa supjaustyta, dabar imam, štai su tokį dedu didelį peilį, galima ir smulkesnių, bet man labiau patinka, kai stambiau sumalta. Dedam čia indą ir sumalam visą mėsą. Jeigu atskirai malat lašinukus ir mėsą, tai pamaišykit. Mėsą, lašinukai, tada bus lengviau paskui, mažiau reiks maišyti. Tai kokia puikia mėsa. Mažai reiks ir maišyti, tik tai prieskonis. Mėsa sumalta, dabar imam vandens 350 ml. Aš jį laikiau daugiau kaip pusę valandos šaldymo kamerą, kad jisai būtų tiesiog ledinis. Pilam į mėsą, pilam petražolės, taip pat naudoju šaldytas, jos duos taip pat šalčio. Prieskonius, be druskos ir druska. Ir labai gerai išmaišom. Mėsa, kaip ir sakiau, turi būti šitam procese ne šiltesnė negu +10 laipsnių. Pakvipo prieskoniais. Prieskonius naudokit būtinai gerų gamintojų, populiarių, kur yra visko, visokių sudėtis turtinga. Dabar po šaltu vandeniu išplaunam tiesiog užmerktas žarnas. Taip. Žarno reikia turėti daugiau, nes būna sutrunka. Dabar imam žarną išplautą.
Ir čia užmaunam. Galime patepti, jeigu reikia aliejum, bet ir taip labai puikiai. Svarbu, kad nenukryptų jinai nuo kurso, lygiai dėti. Ir labai gerai tada užsideda. Štai man jau suskersavo truputį. Štai. Žarna užmauta, dabar imam mėsos. Dedam į mašinėlę, dabar ant mašinėlės uždedam tokį piltuvėlį, pirktinį, jeigu turit, arba nusipirkt galit, arba galim pasidaryti iš plastmasinio butelio, bambalio vadinamo. Ir be jokių peiliukų, be nieko. Ir dabar sukam. Paliekam neužrištą, rišti čia jau nereikia. Turi išeiti oras, o štai. Dešrytė pradėjo. Labai prigrūsti nereikia. Čia nesvarbu, ne taip kaip rūkimui arba vytinimui. Jeigu nelabai slysta, tai galima, kaip ir sakiau, patepti aliejum. Štai kokia puikiai dešrytė. Baigiam prikimšti. Geriausia tokias dešras tai kepti apie 40 minučių, 180 laipsnių orkaitėj, įpilti truputį vandens, arba galima griliui, arba ant laužo kepti. Tada jos lieka sultingesnės, nes jeigu virsit, tai išbėga daugiau sulčių, netokios sultingos lieka, bet galima puikiausiai ir virti. Na štai, dešrelė padaryta. Dabar tiesiog paimam ir kokio reikia dydžio pasidarom. Tiesiog taip persukam. Nereikia prigrūsti, truputį per daug prigrūdau. Štai va, tada lengviau jas išskirti.
Tai taip. Ir dešrelės padalintos. Štai tokia krūva gavosi dešrelių. Tokio grožio. Ir labai skanios. Dabar imam polietileninį maišelį. Pavyzdžiui, vat, kiek mums reikia dešrelių vienam kartui. Dedu po 2. Ir uždarom. Ir galima dėti į kamerą, štai taip. Įsitraukiam, kada reikia, kepam, verdam, galim keptuvai kepti, galim grilį, galim ant laužo. Taip, kad labai patogu, vieną kartą padirbėjai, visą vasarą valgai. Arba pusę metų. Galim ir žiemą, žinoma. Taip, kad gaminkit, ragaukit, skanaus ir sėkmės.